Kaip matėte, dešinę ranką aš grojau su nykščiu ir į vienu pirštu. Jūs žinote, kad geriau keisti pirštą. Bet šiuo atveju mano truputį nagas nulūžęs. Ir grojau su vienu, jeigu tai nėra labai greitai, tai garsas gaunasi vienu didesnis. Nes kada mes keičiam pirštus, tai vis tiek šiek tiek jaučiasi garso tembras skiriasi. Taigi darykite, kaip jums patogiau. Jeigu keisite du pirštus, tai palavinsite dvi pirštus. Jeigu užgausite su viena, tai pajausite labai vienodą tembriškai garso skambėjimą. Taigi, kaip matėte, dar kartą. Laikau prispaustą pirštą ir bosas. Ir aš galiu groti šiuo atveju su pirmu ir antru pirštu. O galiu groti su trečiu ir antru. Jeigu grojam su antru ir trečiu, įtampa tarp trečio ir ketvirto pirštų yra didesnė. Su pirmu ir antru, aišku, yra lengviau. Ir už tai mes dabar dažnai naudojam C9 arba G akordą būtent jau su trečiu ir ketvirtu pirštu. Kad įtampa tarp trečio ir ketvirto piršto būtų mažesnė. Va. Taigi pradžiai galite, rekomenduoju pradėti, jeigu bus sunkiau su pirmu ir antru grot. Įtempti ir palavinti jau su trečiu ir antru pirštu. Antroji gėlūdė, mes einame šiek tiek žemiau ir jau būsim priversti groti su antru trečiu pirštu, kadangi atsiras ir vienetukas, ar ne? Jau atsiras ir donata, bet pirštai eina truputį žemiau, taigi įtampa tarp trečio ir ketvirto piršto šiek tiek sumažėja. Štai nebus taip sunku. Vėlgi, visą laiką laikau ketvirtą pirštą ant pirmos stygos trečiam skirsnyje. Ir judinant pirštą tai yra tikrai labai naudinga, nes dabar yra gana populiaru keisti akordus. Ypatingai šitą būdą naudot, kada prispaudžiama sol nata pirmos stygos trečiam skirsnyje ir akordai keičiasi, o nata tą patį išlieka. Todėl grojant šitą etiudą tikrai, manau, jums bus labai naudingas, nėra gal labai gražus. Bet vėlgi galite didindami tempą šiek tiek jį smagiau pagroti. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.